Chcę was zachęcić do tego, żebyście byli tutaj i się byli spoczekiwani. Aš noriu pakviesti jūs, kad jūs būtumėte čia ir tiesiog lauktumėte, sėdėtumėte laukdami. Bohu Šventy vie, jak chce. Nes Šventoji Dvasia veikia, kaip nori. Duch Šventy poruša se, jak chce. Šventoji Dvasia juda, kaip nori. Nie jesteśmy w stanie włożyć go w ramki, w jakiś swój, w kubę. Ir mes negalime jos įdėti į tuos rėmus. Bo on może robić, co chce i jak chce. Nes jinai gali veikti ir gali daryti. Kaip nori ir ką nori. Ja mam czasem problem, kiedy ktoś mi każe powiedzieć, jaki będzie plan. Aš kartais turiu problemą, kad noriu padaryti, nu, sudaryti planą kažkokį. Bo kiedy on przychodzi. Bet kai ateina Šventoji Dvasia. Ciężko się plan utrzymać. Planui labai sunkiai dirbti ir išsilaikyti. I chcemy iść dzisiaj za Duchem Świętym. Ir noriu eiti šiandien paskui Šventąją Dvasią. Amen. Chcemy iść za Jego obecnością. Mes tiesiog pustime jo akivaizdoj. I pamiętam, jak któregoś razu jechałem na takie spotkanie, poprowadzić modlitwę o uzdrowienie. Ir atsimenu, kai aš vieną kartą važiavau į tokį pat susitikimą, pravesti išgydymo maldą. Kiedy zacząłem głosić słowo. Ir kai pradėjau skaityti žodį. Poczułem, jak Duch Święty mówi takim delikatnym głosem do mojego wnętrza. Ir aš tiesiog išgirdau, kai Šventoji Dvasia pradėjo kalbėti mano vidui tokiu balsu labai švelniu. Že są osoby na sali, które przyszły z jakimiś problemami w stopach, kad, z palcami u stóp. Kad yra asmenys, kurie atėjo į šitą susitikimą. Zmiana. Yra asmenys, kurie atėjo į šitą susitikimą, turi problemą su... pėdom, su kojų pėdom. Kto z was ma taki problem? Spytałem wtedy ludzi. I aš tiesiog paklausiau žmonių, kas iš jūsų turi tokią problemą. Więc parę osób pomachało ręką. Keletą asmenų tiesiog pamojavo man ranką. I kiedy po prostu głosiłem słowo. Ir kai aš tiesiog skaičiau žodį. Jedna pani powiedziała na to spotkanie. Viena moteris pasakė po susitikimu, že počula prąd v svojich stopach, kad aš tiesiog pajutau savo pėdose tokią įtampą. I nagle zrobilo się luźno v bucie. Ir tiesiog batas atsilaisvino. Nie wiedziała, co się stalo. Ir jinai nežinojo, kas atsitiko. Spadla na bardzo mądry pomysł. Wpadla na mądry pomysł. Tai jinai labai taip protingai pagalvojo. Iščiom yra būtas, bačiu, kas čia stalo. Tiesiog aš nuimsiu batą ir pasižiūrėsiu, kas ten yra. I okazało się, že ta kobieta 25 lat miała problemy s konusami. Tiesiog buvo taip, kad 25 metus jinai turėjo problemas kojų ten tas kauliukas buvo labai stiprus. Didelis. Taka wystająca kość. Kojų kauliukas ten, jisai labai skaudėjo. I kiedy zdjęła buta, zorientowała się, že to po prostu zniknęło. Ir kai jinai nusijėmė batą, tai jinai pamatė, kad tiesiog tas kauliukas dingo. Aleluja. Więc to się dzieje. Viskas tai vyksta. Te rzeczy dzieją się. Tie dalykai vyksta. Niekoniecznie wiesz, kiedy to się stanie. Ir negali žinoti, kada tai atsitiks. I to znaczy iść za Duchem Świętym. Ir tai reiškia eiti paskui Šventąją Dvasią. Więc kiedy siedzisz tutaj po prostu słuchając słowa. Tai kai tu sėdi čia tiesiog ir klausaisi Dievo žodžio. Chcę, żebyś poczekiwał w swoim sercu. Aš noriu, kad tu tiesiog lauktum savo širdyje. Že Jego Duch może cię dotknąć, nawet kiedy jesteś właśnie podczas słuchania. Kad Jo Dvasia gali tada paliesti, netgi tada, kai tu tiesiog klausaisi. Amen. Amen. I Bóg przychodzi na pragnienie. Ir Dievas ateina į troškimą tavo. Duch Święty stępuje na pragnienie. Šventoji Dvasia ateina į tavo troškimą. Więc jeśli pragniesz, tiesiog jeigu tu trokšti, będziesz wypełniony. Tai būsi pripildytas. Kto z was pragnie dzisiaj? Kas iš jūsų trokšta šiandien? Okej, mam taką nadzieję. Tai aš irgi turiu tokią viltį. O wszyscy potrzebujemy więcej. Nes mes visi trokštame dar daugiau. Więc ostatnio głosiłem Słowo Boże w jednym z liceów w Polsce. Paskutiniu metu tiesiog kalbėjau viename
iš licėjus Lenkijai. Ir buvo apie 150 osob modė iš savo licėjų. Ir kažkur buvo apie 150 jaunų žmonių iš to licėjus. Buvo vaši dėl atak. Jo, ir pusė sėdėjo būtent taip, kaip Martinas Rodas. Čia būt pat inteligentinė, žodis jis dabar tavo, kad jie vėžia, to dar atsit pats savo. Ir tiesiog buvo aiškiai matyti ir nereikėjo neatsakyti, kad jie tiesiog netikė, ką girdim. Ale dzieliłem się świadectwem i zacząłem głosić Słowo Boże. Bet aš tiesiog liudijau ir skelbiau Dievo žodį. I kiedy zaczęliśmy modlić się o uzdrowienie przez mikrofon, rzeczy zaczęły dziać się sami. Ir kai mes pradėjome melstis išgydymo, tiesiog per mikrofoną, tai įvairūs dalykai pradėjo salė vykti. Jedna dziewczyna nagle zorientowała się, że widzi lepiej. Viena iš merginų suprato, kad jinai geriau mato. Pošla do okulisty i okulista stvierdžiu, jakby, že vada vzroku značne się zmniejšila. Jinai nuėjo pas gydytoją, pas okulistą ir okulistas tiskai patvirtino, kad jos regėjimas pagerėjo. Ale powiedziała też, že pul kolana odšedu nagle. Bet jinai dar pasakė, kad iš karto dingo kelias klausimas. Więc pytałem, co za problem miałaś z tym kolanom? Tai jisai paklausė, kas per problemą buvo su to keliu. Okazało się, że była już po dwóch operacjach. Ir iš tikrųjų buvo, jinai buvo jau po dviejų operacijų kelią. Ciągle kulava. Ir nuolat jinai, jai skaudėjo tas kelias ir jinai šlubavo. I lekarz powiedział jej, że szykuje się trzecia operacja. Ir gydytojas jai pasakė, kad jinai ruoštųsi trečiai operacijai. Ale přišlo na spotkanie. Bet jinai atėjo į susitikimą. I kiedy na nie przyszła, tak jak powiedziałem, po modlitwie stwierdziła, że przestało boleć po kolanie. Ir kai jinai atėjo, kaip ir sakiau, po maldos, jai nustojo skaudėti kelias. I kiedy poszła do lekarza powiedzieć, co się stało. Ir kai jinai nuėjo pas gydytoją tiesiog pasakyti, kas atsitiko. Lekarz powiedział, to jest niemożliwe. Gydytojas pasakė, tai yra neįmanoma. Mėjau dvi operacijas, tai neįmanoma. Tu turėjai dvi operacijas, tai yra neįmanoma. Žeby tak poprostu būlo atšėdo. Kad tiesiog taip lengvai išeitų skausmas. Vėc visuomim na badanę. Tai tiesiog jai išsiuntė ištyrimus. Specialistinė badanė, rezonans magnetinė. Ten į rezonansą magnetinį, tokį specialų tyrimą. Vėc vrūčiuo su vienikami do lekarzą. Ir jinai grįžo su atsakymu pas gydytoją. Lekas atvožiu kopertę. Gydytojas atidarė voką. I buvo tam zdjęčia. Ir buvo ten nuotrauka. Zupravim dabar kolana. Visiškai naujos kelio. Ten lekas povedžiau, to jis nemožlyve, bo to nie jest kolano osoby po dvuch operacijach. Tas daktaras pasakė, tai yra neįmanoma, nes tai nėra kelios po dvi operacijų. Žmogaus jis. Ну, išlaikė dviejų operacijas. Nikt nekvart na nio ranką. Nikt nebet na nio nepovožiu renkį. Jis... Tiesiog ant jos nieks net nedėjo rankas. Kto to zrobiu? Kas tai padarė? Kto to zrobiu? Kas tai padarė? Apevno nie ja. Iš tikrųjų, tikrai ne aš. Duk šventi. Šventoji dvasia. On vie, čia ko potrebuje žičiai. Jisai žino, ko tu nori šiandien, ko tau reikia šiandien. On vie, žiūrėt, ačiū tenskį tvoje sercį. Jisai žino, dėl ko liūdi tavo širdys. Duk šventi vie, co jest tvojim problemam. Šventoji dvasia tikrai žino visas tavo problemas. I to jest ten sam duch, kurego mocą Jėzus postau zmartvė. Ir tai yra ta pati dvasia, kurio jėga Jėzus prisikėlė iš numirusių. Skoro On wskrzesił Jezusa z martwych, to czy nie może uzdrowić Twojej choroby, czy nie może podnieść Twojego życia z nim? Jeigu jisai prikėlė Jėzų iš numirusių, tai argi jisai negali tave išgydyti? Czy nie może, czy może? Ar gali, ar negali? Gali. Więc Duch Święty chce działać z wielką mocą dzisiaj. Tai šventoji dvasia nori veikti su didelė jėga šiandien. Jeigu tik atvožime mums šį vidą našego serca. Jeigu tik mes atversime savo širdies durys. Ir dla mė to fascinujące, kai čitam Slovo Božę. Ir man tai yra labai aišku, kai aš skaitau šventą įraštą. I všendžia tam, kde jest głošone zbavienie v Jėzusiu Kristusie. Ir visur ten, kur yra Jėzaus Kristaus išgelbėjimas. Prichodžia Duk Švėti. Ateina šventoji dvasia.
A tam, gdzie przychodzi Duch Święty, o tam, kur ateina Świętoje Dvasia, za chwilę jest głoszone zbawienie w Jezusie. Iš karto po to skelbiamas išgelbėjimas Jėzuje. Duch Święty zawsze wskazuje na jedną osobę. Świętoje Dvasia visada rodo į vieną asmenį. Potem rozpoznasz działanie Ducha Świętego. Ir būtent per tai mes atpažįstame Świętosios Dvasios veikimą. On zawsze uwielbi jedną osobę. Jisai visada šlovina vieną asmenį. On uwielbi zawsze tylko jedno imię. Jisai visada šlovina tik vieną vardą. Jaki to imię? Ir kas tai per vardas? Jėzus. Jėzus. On uwielbia Jėzusą. Jisai šlovina Jėzų. A Jėzus uwielbia Ducha Świętego. O Jėzus šlovina Šventąją Dvasią. Oni razem uwielbiają Ojca. Ir jie kartu šlovina Viešpatį Tėvą. To jest nasze uwielbienie. Tai yra mūsų šlovinimas. I to się dzieje w Dzień Zielonych Świąt, Dzień Pięćdziesiątnicy. Ir tai vyksta per sekminės. Drugi rozdział Dziejów Apostolskich mówi o tym. Tai antras skyrius apaštalų darbų kalba apie tai. I dzisiaj świętujemy właśnie ten dzień. Ir tai švenčiame mes būtent šiandien šitą dieną. Jest napisane, kiedy Duch Święty zstąpił. Ir yra parašyta, kai Šventoji Dvasia užėmė. Co się dzieje tego samego dnia później? Kas darosi tą pačią dieną truputį vėliau? Piotr, który był tchórzem. Petras, kuris buvo nevykėliu. Wychodzi to kilku tysięcy ludzi. Išeina į minę žmonių keletą tūkstančių. I mówi, wy zabiliście Jezusa. Ir sako, jūs nužudėte Jėzų. Wy zabiliście go swoim grzechem. Jūs nužudėte į savo nuodėmę. I zaczyna głosić zbawienie w jego imieniu. Ir jisai pradeda skelbti išganymą jo vardu. Że jest dla ciebie ratunek, jest dla was ratunek, jeśli tylko uniżycie się przed Jezusem Chrystusem i wyznacie go Panu. Kad jūs turite išgelbėjimą, jeigu tik tai pripažinsit Jėzų Kristų savo viešpačiu ir jūs gausit išgelbėjimą. Stepuje Duch Święty. Świętoje Dvasia nužengia. Jest głoszona Ewangelia. Ir skelbiama Jėzus Evangelija. To samo tylko odwrotnie widzimy w 10 rozdziale Dziejów Apostolskich. Tą patį tik taip atvirkščiai matome 10 skyriuje apaštalų darbų. Piotr idzie do domu Korneliusza. Petras eina pas Kornelijų. Bo anioł mu kazał. Nes jam angelas liepė. Tak żyli pierwsi chrześcijanie. Taip pirmi krikščionys gyveno. Tu anioł powiedział, tu Duch Święty powiedział. Taip ten angelas pasakė, čia Šventoji Dvasia liepė. Tak powinniśmy żyć dzisiaj. Ir mes turime taip gyventi. Musimy zmienić. Niekas nepasikeitė. I zobaczcie, że kiedy idzie tam Piotr, nie wiem dlaczego, nie powinien iść do domu Boga. Ir pažiūrėjo, kad eina ten Petras neaišku kuo, nes jisai negalėjo, neturėjo iki pas pagonis. Zaczyna głosić Ewangelię o Jezusie Chrystusie. Ir jisai pradeda skelbti Ewangeliją apie Jėzų Kristų. I co się dzieje? Ir kas atsitinka? Stępuje Duch Święty. Tada nužengia Šventoji Dvasia. Stępuje Duch Święty. Nužengia Šventoji Dvasia. I ludzie zaczynają modlić się w językach, zaczynają wielbić Boga. Ir žmonės pradeda melstis kalbomis ir šlovinti Dievą. I chcę, żebyście to zobaczyli, że działanie Ducha Świętego zawsze uwielbia Jezusa Chrystusa. Ir aš noriu, kad jūs tai pamatytumėt, kad Šventosios Dvasios veikimas tai visada šlovinimas Jėzus. I dla mnie to jest szczególny czas, który przeżywamy dzisiaj. Ir man tai yra labai toks ypatingas metas, kurį mes šiandien pergyvenam. Bo 9 lat temu w zesłanie, w święto zesłania Ducha Świętego ja spotkałem żywego Jezusa. Nes 9 metus atgal, būtent per 6 sekminių šventę, aš sutikau Šventąją Dvasią. Duch Święty pokazał mi żywego Jezusa, który zmienił moje życie. Ir Šventoji Dvasia parodė man, kad aš tikiu Jėzų Kristų, nes aš iki tol negalvojau apie tai. Chcę wam krótko powiedzieć, jak to się stało. Ir aš labai noriu trumpai pasakyti, kaip tai įvyko. Ale zanim to powiem, wierzę, że Duch Święty uzdrawia już teraz. Bet kol pasakysiu, tai aš tiesiog noriu pasakyti, kad Šventoji Dvasia jau gydo dabar. Ja czuję mocno, że przyszły osoby, które mają problemy i zmagają się z bólami, z problemami z kolanami. Tiesiog jaučiu, kad yra žmonės, kurie tiesiog turi
problemą su keliais, skausmo keliuose jaučia. Čia Božia namaščiame na mojih kolonach, često Duh Šventi ten sposob pokazuje. Ir tiesiog aš jaučiu Dievo veikimą mano, Dievo palaiminimą mano keliu ir taip Dievas man duoda tą žinią, kad jisai gydo. Kto z vas prišel s problemami s kolonami? Gal kas nors atėjo su problemom, su keliais problemom? Tiesiog pakelkit rankas. Kas turi tas problemas su keliais? Ok, jis trafausiu. Jis paukščiu teraz rečiu na svoje kolana. Dabar padėkit tiesiog rankas ant savo kelių. I povedzcie, dziękuję Ci, Panie. Ir pasakykit, ačiū tau, Viešpatie, ačiū tau, Dievu. Powtórzcie, dziękuję Ci, Panie. Ačiū. Tiesiog kartokit, ačiū tau, Viešpatie. Za Twoje uzdrowienie. Už tavo išgydymą. Dziękuję za nowe kolana. Ačiū tau už naujus kelius. Niech ten ból odejdzie i nigdy nie wróci. Tegul tas skausmas išeina ir niekada negrįžta. W imieniu Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus vardu. Amen. Amen. Idziemy dalej. Weźmiemy to ja. Więc 9 lat temu... Tej 9 metus odgad? Byłem na takim podobnym spotkaniu w kościele u nas. Aż turėjau tokį panašų susitikimą mūsų bažnyčioje. I trafiłem tam zupełnie, wydawało mi się, z przypadku. Ir aš tiesiog, man atrodė, kad atėjau ten, nu, šiaip atsitiktinai. Nie mam przypadku. Bet atsitiktinumų nėra. Nie jesteś tu przypadkiem. Ir tu nesi čia atsitiktinai. Nawet jak nie wiesz, co tu robisz. Nes, net jeigu nežinai, ką tu čia veiki. Więc trafiłem na to spotkanie i usłyszałem jedno zdanie, które gdzieś potrząsnęło mną wtedy. Aš tiesiog vat, atėjau į tą susitikimą ir išgirdau vieną sakinį, kuris tiesiog mane pritrenkė. Jeden ksiądz powiedział, że możesz całe życie chodzić do kościoła, być pobożnym człowiekiem, a nigdy nie spotkać Jezusa. Tiesiog kunigas pasakė, kad gali kiekvieną, visą savo gyvenimą eiti į bažnyčią, sekmadieniais eiti į bažnyčią, bet niekada nesutikti Jezus. I powiedział, że chcesz go spotkać, wyjść na środek. Połamiemy się o to, żebyś go dzisiaj spotkał. I tiesiog jisai pasakė, kad jeigu nori susitikti, išėti į vidurį. To była Wigilia zesłana do Świętego. Ir tai buvo sekminės. Więc ja pierwszy raz w życiu podjąłem taką decyzję, że chcę się szczerze pomodlić. Ir aš tiesiog pirmą kartą gyvenime nutariau, kad aš noriu, kad už mane pasimelstų. I powiedziałem naprawdę szczerze z mojego serca. Ir aš tiesiog pasakiau tikrai iš visos savo širdies. Jezu, jeżeli jesteś, jeśli to jest prawda, że Ty żyjesz. Jezu, jeigu tu esi, jeigu iš tikrųjų tu esi gyvas. Oddaję Ci się całe moje życie. Atiduodu tau visą savo gyvenimą. Daję Ci 100%. Atiduodu tau visą 100%. 100%. 100%. Wszystko, cokolwiek mam, oddaję Ci. Viską, ką aš turiu, viską atiduodu tau. Będę chciał żyć dla Ciebie. Aš tiesiog noriu gyventi tau. I pozwolę Ci zrobić wszystko, co będziesz chciał. Ir leidžiu tau daryti viską, ką tu nori. Tylko pokaż mi, że jesteś. Tik tai parodik, kad tu esi. Pokaż mi, że to prawda. Parodik, kad tai yra tiesa. I ja wróciłem do ławki, usiadłem w ławce. Ir aš grįžau į suolą, atsisėdau. I to było jakieś pół godziny później. Ir tai atsitiko kažkur pusvalandis po maldos. Kiedy podszedł do mnie ktoś i powiedział, wiesz, Marcin, Jezus Cię kocha. Kai priejo prie manęs kažkas ir pasakė, ar žinai, Martinai, Jėzus tave myli. I wiecie, to nie była tylko informacja, która dotarła do mojej głowy. Ir tai nebuvo tik tai informacja, kuria tiesiog į mano galvą įėjo. Ale kiedy Duch Święty mówi do ciebie, nawet przez człowieka. Bet kai Świętoji Dvasia kalba netgi per žmogų. To przeszywa twoje serce. Tai tiesiog perveria tavo širdį. To jest jak miecz, który przeszywa twoje serce. Tai yra kaip kalavijas, kuris perveria tavo širdį. I w jednej chwili zalała mnie taka Boża miłość, taka miłość, której nigdy nie doświadczyłem. Tiesiog per vieną akimirką mnie užlėjo tokia meilė, tokia didelė meilė, iki tol aš nebuvau pajutęs. I czułem się bezinteresownie kochany. Ir aš pajutau, kad aš esu tikrai labai mylimas. Znałem moje grzechy. Aiškiai matėsi mano, žinomi buvo mano nuodėmės žinomos. Wcale nie chciałem ich porzucać. Ir aš nenorėjau jų kažkur atmesti. Czasem trochę chciałem, trochę nie chciałem. Nu, kartais norėjau, kartais nenorėjau. Ale ogólnie było mi z tym dobrze. Bet man buvo ir taip gerai. I tamto doświadczenie jego miłości. Ir tas patyrimas jo meilės. Buvo tak intensywne, tak mocne. Buvo toks intensyvus ir toks stiprus. Ja tam siedziałem i płakałem.
Aš nesėdėjau ir verkiau. Nemogu spačių nosui. Aš negalėjau miegoti naktį. Vstavau rano ir čiuoju, kad kažkas innego be mane, kažkas izmenilo. Aš iš ryto atsikėliau ir supratau, kad kažkas pasikeitė, kažkas kitaip. Za kilka tygodni zorientovałem się, że grzech, z którym się spowiadałem ciągle. Tiesiog už kelių savaičių supratau, kad nuodėmės, kurias nuolat vykdydavau, Povtažavau ciągle to samo. Tiesiog kartojau per išpažinti tas nuodėmės. Różne grzechy. Įvairias nuodėmės. Nemogau sobie sam su nimi poradzić. Ir aš pats negalėjau su jais nieko padaryti. I w ten jeden wieczór to wszystko zniknęło. Ir per tą vieną vakarą viskas išnyko. Tak po prostu. Taip paprastai. Bez mojego wysiłku. Visai man nesistengė. Bez mojego trudu. Visai man nedirbant. Bez mojego starania. Aš nesistengė visiškai. Ja zobaczyłem, że jeden moment doświadczenia Jego miłości znaczy więcej niż całe życie w tych wysiłku. Aš tiesiog supratau, kad vienas momentas jo meilės pasireiškimo yra daug vertingesnis negu visas tavo gyvenimas. To się nazywa łaska. Ir tai yra Dievo malonė. Bóg kocha się z łaski, za darmo. Dievas tave myli iš malonės, tiesiog besąlygiškai. On oddał swoje życie, nie wiedząc, czy odwzajemnisz tą miłość. Jisai atidavė savo gyvenimą tikrai nežinodamas, ar tu jam dėkosi už tai. Słowo Boże mówi, że czasem ludzie z trudem oddają swoje życie za przyjaciół. Dievo žodis skelbia, kad kartais žmonės atiduoda savo gyvenimą dėl draugų, bet labai sunkiai. Ale on oddał swoje życie za ciebie, nie wiedząc, czy odwzajemnisz jakiekolwiek uczucie do niego. Bet jisai atidavė savo gyvenimą tikrai nežinodamas, ar tu jam būsi dėkingas už tai. Zrobił to zupełnie za darmo. Ir padarė tai visiškai už dyką. On ciebie kocha za darmo. Jisai tave myli už dyką. Nie wytyka twoich grzechów. Jisai nie wypomina. Nie prekaištauja tau dėl tavo nuodėmių. On nie gniewa się na ciebie. Jisai nie pyksta na tave. On nie będzie na siebie krzyczał. Jisai nie rieks na tave, nie szauks. Bo on kochał cię tak bardzo, że dał swojego syna jako ofiarę. Nes jisai taip tave myli, kad atidavė savo viengimį sūnų kaip auką. I chcę wam powiedzieć, że doświadczenie Jego miłości tak naprawdę zmienia nasze życie. Ir jo meilės patyrimas yra būtent ta tiesa mūsų gyvenime. Nic więcej. Niekas kita. Żadna inna rzecz nie może zgładzić twoich grzechów. Niekas kitas negali tavo nuodėmių panaikinti. Tylko krew Jezusa. Tik tai Jėzaus kraujas. Amen. Amen. Więc co Duch Święty dzisiaj chce zrobić? Tai ką šiandien Šventoji Dvasia nori padaryti? Duch Święty chce sprawić, że to, co stało się 2000 lat temu, dzisiaj będzie miało wpływ na Twoje życie. Šventoji Dvasia nori pasakyti, kad tai, kas atsitiko 2000 metų atgal, turi tavo gyvenime irgi tai veikia tavo gyvenime. Duch Święty chce uczynić dla Ciebie Jezusa kimś realnym. Šventoji Dvasia nori padaryti Jėzų kažkuo realaus tavo gyvenime. Ja w życiu nie myślałem, że będę kochał Boga. Aš niekada gyvenime negalvojau, kad aš mylėsiu Dievą. Że nie będę Jego sługą, który tylko robi pobożne rzeczy, ale będę miał relację z Nim. Kad nebūsiu tik tai tarnas, kuris daro tai, ką liepia Dievas, bet aš tiesiog turiu santykį su Juo. Nigdy nie myślałem, że można kochać Boga. Aš niekada negalvojau, kad galima mylėti Dievą. I nie mówię to takim słowie kocham, żeby po prostu powiedzieć, bo ładnie brzmi. Jednak sakau apie tą meilę, kad tik tai pasakyti, bet no iš viso širdies sakau. Kiedy Duch Święty objawia Ci Jezusa. Kai Šventoji Dvasia parodo tau Jėzų. Kiedy Twój Duch spotka się z Jezusem. Kai tavo dvasia susitinka su Jėzum. Nie będziesz mógł się w Nim zakochać. Tu negalėsi nemylėti Jo. On stanie się miłością Twojego życia. Jisai taps tavo gyvenimo meilė. Wcale nie musisz być księdzem. Ir iš tikrųjų, tu tikrai neturi būti kunigu. Możesz, nie musisz. Gali būti, bet neturi. Możesz być siostrą zakonną, ale nie musisz. Gali būti sesę, vienuolę, bet nebūtinai.
Ja jestem normalnym studentem. Aš esu normalus studentas. Aš nėra kaip normalus. Gal ne toks normalus. Ale studiuję na Akademii Wychowania Fizycznego, to nie jest teologia. Bet studiuję aš fizinį lavinimą, tai nėra teologija. Žyję w miarę normalnie, patrząc z zewnątrz. Gyvenu normaliai, kai jeigu taip žiūrint iš išorės. Ale moje życie zostało zmienione przez Jezusa Chrystusa. Bet mano gyvenimas tapo pakeistas per Jėzų Kristų. I wszędzie, gdzie idę, chcę mówić o Jezusie Chrystusie. Ir visur, kur aš einu, aš noriu kalbėti apie Jėzų Kristų. Wszędzie, gdzie idę, chcę widzieć, jak chorzy są uzdrawiani. Visur, kur einu, aš noriu matyti išgyjimus. Wszędzie, gdzie idę, chcę widzieć, jak złe duchy wychodzą z krzykiem, kiedy Jezus wchodzi do pomieszczenia. Visur, kur einu, aš noriu matyti, kaip blogos dvasios išeina iš tos vietos ir įeina su riksmu ir įeina Jėzus į tą vietą. Bo kiedy niesiesz Jego miłość, Jego obecność, to wystarczy, żeby złe duchy zaczęły wychodzić. Nes kai tu nieši savyje Jo meilę, Jo buvimą savyje, tai tiesiog kitos dvasios negali būti. Jakiś czas temu poszedłem do McDonalda. Kurį laiką atgal aš tiesiog norėjau į McDonaldą. Ktoś się chciał spotkać, żeby się za niego pomodlić. Tiesiog kažkas norėjo susitikti, kad už jį pasimelsčiau. Więc tam sėdliśmy jakieś tam frytki. Kažką ten mes suvalgėme, kažkokias ten burbytės. I modliłem się za tą dziewczynę, która potrzebowała. Ir aš tiesiog meldžiausi už tą merginą, kuriai reikėjo mano maldos. I wychodziłem z McDonalda i minąłem się z jednym człowiekiem tak ramię w ramię. Ir kai aš išeidinėjau iš McDonald'o, aš tiesiog prasilenkiau su vienu žmogumu, tiesiog pėtis į petį, tai prasilenkiau. Tu buvo buvo musulmanį, šis sakom, aš jį musulmanį. Ir taip supratau, kad ten buvo kito tikėjimo, atrodo musulmanį. Kiedy minęliśmy się po prostu. Ir kai mes prasilenkiam. On pat na podłogę. Ai, ten buvo vyras. Tiesiog jisai nukryto. Začiau šią atak padačią. Ir tiesiog jisai nukryto ir prasidėjo jam traukuliai. Ktoš povie przypadek. Kažkas pasakė, kad tai tiesiog traukuliai. Ja po modlitvė čuvėm, že niosę Božą obecność. O aš po maldos tiesiog jaučiau, kad aš nešu tą Dievo buvimą. Bet specialnie tak šitko položiuvėm kurtkę po głowę, tiesiog. Tiesiog aš specialiai padėjau jam savo striukę po to žmogaus galvą. Žeby ochrona nemogla mne vyžudžiť po to moje kurtkę. Kad apsauga negalėjo mane išmesti, nes tai yra mano striukė. Slupajam go za nogą i začiam si modlić. Tiesiog paėmiau jo už koją ir pradėjau melstis. A tak zaškyda ustal. Ir tie traukuliai sustojo. Wczoraj zaczęliśmy się przedwczoraj modlić w kościele w Kaunie. Užvakar mes irgi pradėjom melstis bažnyčioj Kaune. I nagle ktoś woła, czy jest lekarz, ktoś ma tak podać. Ir kažkas šaukė, kad ar yra gydytojas, nes kažkam traukuliai prasidėjo. Duchy nie wyrabiają, nie wytrzymują Bożej obecności, którą niesiesz. Tiesiog piktos dvasios jos neištveria, kai yra Dievas tavyje, kai ateina šalia Dievas. Nie twierdzę, że każda tak padaczki jest demoniczna. Aš nesakau, kad kiekvieni traukuliai tai yra būtent demono pasireiškimas. Ale pewne znaki trzeba umieć czytać. Bet kai kurie yra būtent tokie ženklai. Więc przed czym drży piekło? Tai prieš ką tiesiog dreba pragaras. Przed tym, co Jezus zrobił na krzyżu. Per tai, kad Jezus padarė ant kryžiaus. I chcę przeczytać wam jeden fragment. Ir aš noriu perskaityti jums vieną ištrauką. Żebyście usłyszeli, co Jezus zrobił na krzyżu. Kad jūs išgirstumėte, ką Jezus padarė ant kryžiaus. To z 53 rozdział Izajasza. Tej Izaija 53 skyrius. To jest ciekawe, bo Izajasz pisze to, prorokuje w czasie przeszłym. Tej jest bardzo ciekawe, ponieważ Izajasz rašo
pranašauja praeito laiko, praeitų laikų. A piše to na 700 lat před tym, jak Jėzus přišel na Žemę. O rašo apie tai 700 metų prieš tai, kai Jėzus atėjo į šią Žemę. Bo cała duchowa rzeczywistość czekała na ten moment. Nes visa dvasinė, visa dvasinė, tas buvimas dvasinės tiesiog laukė Jėzaus atėjimo. Jūs pasuhančiai, co się stalo. Tai paklausykite, kas atsitiko. Trzeci verset. Trečia eilutė. Przeczytam po polsku. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści oswojony z cierpieniem. Jak ktoś, przed kim się twarz zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Jest było paniekiętas, żmogąs warto niewertas, skausmu wiras, apsipratas su negalia, toks, kuris prie žmonės užsidengia veidą. Jis buvo paniekintas. Laikėme mes jį nieku. Lecz on się obarczył naszym cierpieniem, on dźwigał nasze boleści, a my uznaliśmy go za skazańca, postanego przez Boga i zdeptanego. Tačiau jis mūsų negalės prisijėmė, mūsų skausmus savo užsikrovė, o mes laikėme jį raupsuotojų, Dievo nubaustų ir nuvargintų. Posłuchajcie to uważnie. Ir labai įdėmiai paklausykite. Lecz on był przebity za nasze grzechy. Bet jis buvo sužalotas dėl mūsų nusižengimų. Zdruzgotany za nasze winy. Ant jo kraujo kirčiai už mūsų kaltes. Spadła na niego chłosta zbawienna dla nas. Bausmė ant jo krito mūsų išganymui. A w jego ranach jest nasze uzdrowienie. Mes buvome išgydyti jo žaizdomis. Izajasz pisze, że Jezus umarł z dwóch powodów. Izaijas rašo, kad Jėzus numirė dėl dviejų priežasčių. Przed tym drży piekło. Prieš tai dreba tego boi się. Pragaras. Ir tiesiog bijo. Żebyście to zrozumieli. Aš noriu, kad jūs tai suprastumėt. Więc Duchu Święty pomóż nam to zrozumieć. Tai Šventoji Dvasia padėk mum tai suprasti. Jėzus umarł na krzyżu i przelewał swoją krew. Jezus numerę ant kryžiaus ir išlėjo savo kraują. Żeby odpuścić tobie każdy twój grzech. Kad atleisti tau kiekvieną tavo nuodėmę. Żeby zgładzić każde świństwo, które uczyniłeś w życiu. Kad išlyginti visą tavo, kiekvieną tavo kiaulystę, kurį tu padarėjai per savo gyvenimą. Wyobraź sobie swój najgorszy grzech teraz. Įsivaizduokite savo baisiausią nuodėmę dabar. Najpodlejsze uczucia, jakie czułeś po tym, co zrobiłeś. Ir tuos blogiausius jausmus, kuriuos tu jautėjai, kai tai padarėjai. Jėzus vžiau karę za ten grzech na siebie. Jisai paėmė bausmę už tai, už tą nuodėmę ant savęs. On powiedział, ja nie chcę, żebyś ty za to płacił. Jisai pasakė, aš nenoriu, kad tu už tai mokėtum. Kocham cię tak bardzo, że sam za to zapłacę. Aš tiesiog tave taip myliu, kad aš sumokėsiu už tai pats. Chcę ci powiedzieć, że nie zaskoczysz Boga swoim grzechem. Ir noriu pasakyti, kad tu nenustebinsi Dievą savo nuodėme. Koks dydis jisai bebūtų. Bo kiedy visiau na krzyżu. Nes kai jisai kabojo ant kryžiaus. Visiau wszystkie twoje grzechy od urodzenia do śmierci. Jisai matė visas tavo nuodėmes nuo pat gimimo iki pat mirties. I właśnie za nie odrodzicie. Ir būtent už juos atidavė savo gyvenimą. Ale jest jeszcze jeden powód. Bet yra dar viena priežastis. Jest napisane, on cierpiał i był zraniony. Yra parašyta, kad jisai kentėjo ir buvo sužeistas. Abyś ty mógł być uzdrowiony. Kad tu galėtum būti išgydytas. I z tego krzyża płynie moc do uzdrowienia. Ir iš to kryžiaus plaukia visas išgydymo stiprybė. Z tego krzyża płynie moc do uvolnienia. Iš šito kryžiaus plaukia tas išlaisvinimo jėga galia. Čia alkoholikų uvalnianych tak. Mes matėme alkoholikus, kurie buvo išgydyti tiesiog vienu pirštų spragtelėjimu. Narkomanus uvalnianych tak. Narkomanus, kurie irgi buvo taip pat išgydyti. Bez terapijų. Be terapijos. Przez jeden moment przyjścia Ducha Świętego. Per vieną momentą, kai ateina Šventoji Dvasia. Kiedy Duch Święty uczynił realnym to, co stało się na krzyżu dla tej osoby.
Kai šventoji dvasia padarė realiai tai, kas įvyko ant kryžiaus prieš 2000 metų. I Duch Święty chce uczynić ten krzyż realnym dla Twojego życia dzisiaj. Ir šventoji dvasia nori būtent realiai padaryti tai tavo gyvenime šiandien. Nie ma zbyt wielkiego grzechu dla Boga. Nėra labai didelės nuodėmės Dievui. Nie ma zbyt wielkiej choroby. Nėra labai didelių ligų Dievui. On chce Ciebie uzdrawiać, tak samo jak chce Tobie przebaczyć. Jisai nori Tave gydyti, būtent lygiai taip, kaip ir nori Tau atleisti. Amen. Amen. Ale umarł też jeszcze kończąc dla jednego powodu. Bet jisai numerė dar dėl vienos priežasties. Umarł, zmartwychwstał i wstąpił do nieba, abyś mógł otrzymać Ducha Świętego. Jisai numerė, prisikėlė ir įžengė į dangų, kad gautų Šventąją Dvasią. Kad atsiųstų, atsiprašau, Šventąją Dvasią. Więc On chce dzisiaj, żeby Duch Święty wstąpił na Twoje życie. Ir jisai nori šiandien, kad šventoji dvasia žengtų ant tavęs. Ir chcę powiedzieć, że kiedy Duch Święty wstąpi do Twojego wnętrza. Ir nori pasakyti, kad kai šventoji dvasia įžengs į tavo vidų. Będziesz jak Maryja, wiesz dlaczego? Būsi kaip Marija, žinok dėl ko? Bo będziesz w ciąży z Bogiem. Nes būsi tiesiog nešti su Dievu. I wszędzie, gdzie będziesz szedł, ir visur, kur eisi, będziesz szedł z Jezusem. Bus, eisi su Jezu. I będziesz rodził Jezusa wszystkim przez moc Ducha Świętego. Ir skelbsi Jezu visiem per šventosios dvasios jėgą. Ta ciąża trwa dłużej niż 9 miesięcy. Ir tas nėštumas truks ilgiau nei 9 mėnesius. Niech trwa całe życie. Tegul jinai trunka visą gyvenimą. Amen. Więc kiedy On wstępuje na Twoje życie, wszystko się zmienia. Tai kai jinai nužengė į tavo gyvenimą, viskas pasikeičia. Jezus powiedział, kiedy Duch Święty wstąpi na Twoje życie, otrzymasz Jego moc. Jezus pasakė, kad kai šventoji dvasia nužengs į tavo gyvenimą, tu gausi jos stiprybę. A kiedy otrzymasz Jego moc, zaniesiesz Ewangelię, wszędzie Ty pójdziesz. O kai gausi tą stiprybę, tu eisi ir skelbsi Evangeliją visur, kur tik eisi. Chorzy będą uzdrawiani. Chorzy będą uzdrawiani. Ai, ligoniai bus išgydyti. Zniewoleni będą uwalniani. Tie, kurie nelaisvėje, bus išlaisvinti. Zmarli będą wstawać. Mirusieji bus prisikels. Te rzeczy się dzieją, słuchajcie. Ir šitie dalykai tiesiog vyksta. Čitavom včelai fragment z jednego ze šventych. Vakar skaičiau ištrauką vieno iš šventųjų. Kuris žil v drugim vieku. Kuris gyveno antrame amžiuje. I padėjau, to jest normalne. Ir pasakė, kad tai yra normalu. Že jedni prorokujo i mūvijom, co będzie się działo niedługo. Kad vieni tiesiog pranašauja ir sako, kas bus neužilgo. Jedni kładą ręce na chorych i ci są uzdrawiani. Kiti deda rankas ir tie žmonės išgyja. Niektórzy skrzeszają zmarłych i ci mieszkają z nimi przez wiele lat. Kai kurie tiesiog prikelia numirusius ir jie gyvena dar ilgą gyvenimą kartu. Kto robi te rzeczy? Kas daro šitos visus dalykus? Duch Święty. Šventoji dvasia. Więc kiedy On przyjdzie na Twoje życie, kai jisai ateina į tavo gyvenimą, zaniesieš Jego obecność. Tiesiog? Že jedni prorokują i mówią, co będzie się działo niedługo. Kad vieni tiesiog pranašauja ir sako, kas bus neužilgo. Jedni kładą ręce na chorych i ci są uzdrawiani. Kiti deda rankas ir tie žmonės išgyja. Niektórzy skrzeszają zmarłych i ci mieszkają z nimi przez wiele lat. Kai kurie tiesiog prikelia numirusius ir jie gyvena dar ilgą gyvenimą kartu. Kto robi te rzeczy? Kas daro šitos visus dalykus? Duch Święty. Šventoji dvasia. Więc kiedy tuščia vieta užsipildė. Widziałem, jak opętani są uwalniani.
Mačiau, kai piktosios dvasios žmonės išeidavo žmonių ir išlaisvindavo žmonės. Praktiškai bez žadnej modlitvy. Be jokios maldos netgi. Kiedy pošėlysime slovo. Kai mes skelbėme Dievo žodį. Vėl kiedy niešės jį galbėtis, všetko jis modlyba. Kai tiesiog kai eini ir neši jo buvimas savyje, tai viskas yra įmanoma. I on chce vypełnić Twoje życie mocą. Ir šventoji dvasia nori pripildyti tavo gyvenimą. Chce vypełnić svoj kościół mocą. Pripildyti savo bažnyčią tą stiprybę. Dlatego dzisiaj jest święto ze skąpią naszą. Ir todėl šiandien yra ta sėkminių šventė. Potrzebujemy, żeby dzisiaj zstąpił. Ir mes, mum reikia, kad šventoji dvasia žengtų šiandien. Potrzebujemy, by dzisiaj przyszedł. Mum reikia, kad jinai ateitų. Kad vrūčiau našo žičio do būdų nagami. Kad perkeistų mūsų gyvenimą ir pastatytų iš galvos ant kojų. A čemu na to pozvoliš? Ar mes galime, ar mes leisime jam tai padaryti? Či povieš mu tak? Ar pasakysi jai taip? Vienas vėžė, že są tu osoby? Aš tikiu, kad yra čia žmonės. Które nigdy świadomie nie powiedziały Jezusowi tak. Kad niekada savo gyvenime nie pasakė Viešpačiui taip. Wielu z nas zostało wniesionych na chrzest do kościoła przez rodziców. Labai daug iš mūsų yra tiesiog atnešti į bažnyčią, kad pakrikštytų. Ale musi być moment, w którym powiesz mu świadomie tak. Bet turi būti momentas, kai tu pats turi pasakyti Viešpačiui taip. Jeśli nie pamiętasz, że był taki moment, mówię właśnie o tobie. Jeigu tu neprisimeni, kad buvo toks momentas, tai aš kalbu būtent apie tave. A może jesteś dzisiaj już po takim momencie. O galbūt tu esi jau po tokio momento. Ale zmagasz się z grzechem. Bet tu tiesiog kovoji su nuodėme. Nie możesz sobie gdzieś poradzić z tym, że ciągle wracasz do grzechu. Ir nieko negali padaryti, tiesiog nuolat grįžti prie tos minties. Duch Święty chce zstąpić na Ciebie. Šventoji dvasia nori tiesiog nužengti ant tavęs. I dać Ci życie w świętości. Ir duoti tau gyvenimą šventume. Dać Ci życie w mocy. Duoti tau gyvenimą stiprybėje. Czy chcesz to przyjąć? Ar nori tai priimti? Jeśli jesteś taką osobą, albo z pierwszej, albo z drugiej sytuacji. Ar esi toks asmuo, ar iš pirmos, ar iš antros situacijos? Po prostu wstań tam, gdzie jesteś. Tiesiog atsikelk ten, kur sėdi. Iš savo vietos, tiesiog. Jeśli chcesz. Jeigu nori. Bóg nie przyjdzie na siłę. Dievas neateis per jėgą. Więc nie rób tego dlatego, bo ktoś to robi. Ir nedaryk tai dėl to, kad kažkas kitas daro. To jest teraz decyzja między tobą a Bogiem. Tai yra apsisprendimas tarp Dievo ir tavęs. On nigdy nie przyjdzie na siłę. Jisai niekada neateis per jėgą. Nigdy nie złamie Twojej wolności. Niekada nesulaužys tavo laisvės. Ale kiedy mu pozwolisz, wypełni Twoje życie mocą. Bet kai tu jam leisi pripildyti savo gyvenimą jo stiprybę. Jie przemieni. I jisai padarys tai. Także chcę się z Wami teraz pomodlić. Tai dabar nori su jumis pasimelsti. I pozwolić Duchowi Świętemu działać. Ir leisti šventoje dvasiai veikti. Uzdraviać, uvalniać, lečić. Gydyti, laisvinti, išlaisvinti jūs. Ale najważniejszym cudem jest to, kiedy przyjmujesz go jako Pana swojego życia. Bet svarbiausias dalykas yra tada, kai tu priimi jį kaip savo gyvenimo viešpatį. Bez przyjęcia go jako Pana nie będziesz zbawiony, nawet jeśli będziesz uzdrowiony. Be priėmimo jo kaip viešpaties, tu negali būti išgydytas. Cuda są tylko cudami. Cud to tylko cud. Stebuklas tai yra tik stebuklas. Ale największą rzeczą jest przyjęcie zbawienia. Bet pats svarbiausias dalykas tai yra priimta išganimą. To, że będziesz po swojej śmierci przyjęty do grona zbawiony. Tai, kad po savo mirties tu būsi priimtas i dangų. To zaczyna się już tu na ziemi. Ir tai prasideda jau čia žemėje. Przez chrzest i wiarę Nowe Narodzenie. Per krikštą, tikėjimą ir
Nowe narodzenie, nowe atgimimą. Więc teraz będziemy modlić się, żebyście to przyjęli. Bet tai dabar mes melsimės, kad jūs tai priimtumėt būtent dabar. Skučiokite savo rankas. Tai iškelkite savo rankas, ištieskite savo rankas. Povtus namo. Ir kartokite paskui mane. Panie Jėzų Kristą. Dieve Jėzų Kristų. Viešpatie Jėzų Kristų. Povtasojte po litevsku. Kartokite lietuviškai. Panie Jėzų Kristą. Viešpatie Jėzų Kristų. Zatłumaczę, będzie łatwiej. Paskuj mnie tiesiog. Otwieram Ci dzisiaj moje serce. A otwieram to święten savo širdį. Mówię Ci dzisiaj tak. Sakau to święten taip. Pozwalam Ci wejść do mojego życia. A śledzi to jejki mano gyvenimo. Przepraszam Cię za każdy mój grzech. Aš atsiprašau už kiekvieną savo nuodėmę. I przepraszam Cię za wszystko, co nie było zgodne z Twoim słowem. Ir atsiprašau už viską, kas buvo netinkama su tavo šventu žodžiu. Dzisiaj wyznaję. Šiandien aš išpažįstu. Że jesteś jedynym Panem. Kad esi vienintelis viešpats. Że w Tobie jest przebaczenie grzechów. Kad tavyje yra nuodėmių atleidimas. Przyjdź, Panie Jezu. Ateik, Jezu Chrystu. Oddaję Ci się moje życie. Atiduodu tau savo gyvenimą. I pozwalam Ci mnie dotknąć. Ir leidžiu tau save paliesti. Tvojo miłością i mocą. Tavo meilė ir tavo jėga. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę, żebyśmy zrobili. Yra dar vienas dalykas, kur noriu, kad šitą dalyką padarytume. Po tej jednej rzeczy, o tą jedną rzecz prosimy, jesteśmy Bogu. Nes šiandien apie šitą dalyką tiesiog prašymą mes Dievas. Jeśli ktokolwiek Cię skrzywdził i Cię zranił. Jeigu kas nors tave sužeidė ir įskaudino. Do kogo čujesz nienawiść. Tiesiog kažkam tu jauti neapykantą. Pan dzisiaj prosi Cię, abyś przebaczył. Dievas tiesiog prašo tave, kad tu jam atleistų. Więc pomyśl, czy jest ktoś taki, kto Cię skrzywdził. Tai pagalvokit, kad ar yra toks žmogus, kuris tave sužeidė. Ir tai eina dėl tavo apsisprendimo. Eina kalba apie tavo apsisprendimą. Tokie atgabėjo, kad jau prabačiame, Duh Šventi medžiai mums stambyti. Ir būtent tada, kai mes atleisime, tada šventoji dvasia galės veikti. On prabačia šitą darbą, tu prabačia savo. Jis atleido dikai ir tu turi atleisti savyje. Tai jeigu jūs turi tokius asmenius, tai tiesiog kartokit paskui mane. V tvoje imė, Panie. Tavo vardu viešpatė. Vyžegam šį duchą nepřebačenė. Atsižadu neatleidimo dvasios. I przebaczam. Ir atleidžiu. I powiedz Bogu teraz imiona tych osób. Ir pasakykit Dievui vardą to asmens, kuriam atleidžiate. I błogosławię im w imieniu Jezusa. Ir laiminu jį Jėzaus vardu. Wyrzekam się duchów chorób. Aš atsižadu ligos visas. Śmierci i samobójstwa. Mirties ir savižudybės. Grzechu i ciemności. Nuodėmės ir tamsos. Niech wszelka ciemność odejdzie z mojego życia. Tegul bet kokia tamsa išeina iš mano gyvenimo.
imieniu Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus, Bogu. Teraz przyjdź, Duchu Święty. Dobra, tek, Świętoje Dwasa. I wypełnij mnie. I przypildyk mnie. Wypełnij mnie, Duchu Święty. Przypildyk mnie, Świętoje Dwasa. Wołajmy, przyjdź, Duchu Święty. Kwiecie mnie, tek, Świętoje Dwasa. Potrzebujemy Cię, żebyś przyszedł, Panie, przyjdź. Mów rejkę, kto atyjdą, atyk świętoj dwasa. Zacznij swoimi słowami na głos teraz zapraszać Ducha Świętego. Ir tiesiog kalbėkite savo žodžiais, kvieskite šventąją dvasą į savo gyvenimą, savo žodžiais. Możesz po prostu mówić, przyjdź, Duchu Święty. Gali tiesiog sakyti, atyk świętoj dvasa. Zamknij swoje oczy, po prostu wołaj na Niego. Tiesiog gali już užsimerkti, kvieskti. Zapraszamy Cię, przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź i wypełnij każde życie. Wypełnij każdą osobę. Pokaż mu, że pragniesz dzisiaj. Pokaż mu, że pragniesz. Pokaż mu, że pragniesz. Jeśli chce Ci się pić, jesteś spragniony fizycznie. Jeigu tu nori gerti ir tu esi tiesiog fiziškai ištroškęs. Tu vidas na tvojai tvažiu, že pragneš. Tiesiog matosi tavo veide, kad tu trokšti. Tu zachovuješ się tak, že chceš to zdobyć, bo wiesz, že musisz przeżyć. Ir tu tai matosi, tu tai darai, nes tu nori prisigerti. Jeśli pragneš dzisiaj. Ir jeigu tu šiandien trokšti. Jeśli chceš być wypełniony. Jeigu nori būti pripildytas, to zamknij svoje oči, vyčiomni svoje rence. Tai tiesiog užsimerk ir iškelk savo rankas. I začni volat, přijď, Duchu Święty. Ir tiesiog pradėk kviesti, atėk Šventoji Dvasa. Přijď, Duchu Święty. Atėk Šventoji Dvasa. Volaj svojimi slovami, nech přijde. Kviesti savo žodžiai, atėk Šventoji Dvasa. Nech vypełni tvoje życie. Kad jinai pripildytų tavo gyvenimą. Volajme přijď. Mes kviečiame, atėk. Przyjdź, Duchu Święty. Atyk, Świętoje. Przyjdź, potrzebujemy Ciebie. Atyk, nas mas, mum reikia tavo. Potrzebujemy Twojej obecności. Mum reikia tavo buvimo čia. Potrzebujemy Twojej mocy. Mum reikia tavo stiprybės. Potrzebujemy Cię, przyjdź, Duchu Święty. Mum reikia tavo, atyk, Świętoje. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, przyjdź, przyjdź. Atyk, Świętoje. Działaj światłą mocą w tym miejscu, Panie. To wiek, słyszała wysa gada, czy to je wie, to je wiesz. Niech Twoje namaszczenie łamie wszelkie jarzmo, wszelki ból. Niech ta, te wultawom palajmienie ma sulałże wiska, wysa sligas, wysa skosma. Niech Twoje namaszczenie złamie wszystko, z czym się zmagają osoby tutaj. Te wultawom palajmienie ma sulałże wiska, dėl ko pokovoja kiekvieną iš šitų asmenų. Pozvol nam zapragnant Ciebie, Panie. Tiesiog leisk mums trokšti Tavęs, Stąd, Duchu Święty. Uwalniaj to, co zniewolone. Išlaisvink tai, kas yra nelaisva. Dotykaj to, co chore. Priliesk tai, kas yra skausminga. Niech w imieniu Jezusa odejdzie wszelka choroba. Tegul Jezus vardu išeina bet kokia liga. Wszelka dolegliwość. Visa kiekviena negalia. Wszelka słabość. Kiekvienas silpnumas. Rozkazujemy Ci odejść w imieniu Jezusa. Tiesiog įsakome Jėzus Kristus vardu išeiti. Łamiemy moc duchów chorób w tym miejscu. Turime labai daug ligotų asmenų. Łamiemy moc duchów chorób w tym miejscu. Tiesiog laužom dvasias ligoje.
Wszelka dolegliwość niech będzie złamana. Tegul sulaužyta bus kiekviena negalia. Oczy zacznijcie widzieć. Akys pradėkite matyti. Uszy zacznijcie słyszeć. Ausys pradėkite girdėti. Barki bądźcie uzdrowione. Pečiai tegul būna išgydyti. Łokcie bądźcie uzdrowione. Alkūnės tegul būna išgydytos. Karknie będzie zdrowy w imieniu Jezusa. Tegul būna išgydytas sprandas Jėzus Kristus vardu. Kręgosłup niech będzie uzdrowiony w imieniu Jezusa. Stuburas tegul būna išgydytas Jėzus Kristus vardu. Biodra bądźcie zdrowe. Visi sąnariai klubo tegul būna išgydyti. Kolana bądźcie zdrowe. Keliai tegul būna išgydyti. Przychodzi ogień do kolan. Niektórzy z nas czują ogień w kolanach. Ateina ugnis i kelius. Ogień, taki gorący w kolanach. Labai karštas, karšta ugnis ateina i kelius. Czy ktoś czuje ogień w kolanach? Ar kas nors jaučia ugnį keliuose? Czy jest ktoś tutaj? Ar yra kas nors? Jedna osoba. Yra tikrai viena osoba. Pan uzdrawia druga, pan uzdrawia kolana. Wołajmy, przyjdź Duchu Święty. Kwieciem, ratik dotykaj, ustawy, lecz wypełniaj Pana.
Šventojo dvasia, gydyti juos, išgydyti juos. Tegul tavo laiminimas gydo.
kurie priėmė maldą, galite jau atsisėsti į savo vietas. Ir ar yra kas, kas dar nepriėmė maldos? Čia jis ktoš, kto čiūl coš? Ar yra tas, kuris kažką jautė? Na razie ta osoba, kuri čiūlė coš, ieščia nepriškai. Ir kalbame apie tos asmenys, kurie kažką jautė, bet dar neatėjo. Chciałbym, żebyśmy na chwilę wszyscy wstali, jeszcze zanim pomodlimy się za resztę. Dabar aš noriu, kad jūs tiesiog visi atsikeltumėte minutėlį. I chcę, żebyście zaczęli sprawdzać swoje ciało. Ir noriu, kad jūs pradėtumėte tiesiog bandyti savo kūną. Bóg już uzdrawiał. Nes Dievas jau gydė. Więc czymkolwiek był problem, zacznij poruszać swoje ciało. I jeigu buvo kažkokios problemos, tiesiog pradėk judinti savo kūną ir tikrinti, ar kas nors pasikeitė. Jeigu tau skaudėjo pečiai, tai tiesiog pradėk judinti pečiais. Jeigu tau skaudėjo stuburas, tai pradėk judinti stuburą. Jeigu tu negalėjai klupėti, nes tau skaudėjo keliai, tai tiesiog pradėk išbandyk ir prisiklaupk, išbandyk kelius. Proszę, niech wszyscy teraz poruszają się. Tiesiog aš prašau, kad visi dabar pradėtumėte judėti. Wszyscy sprawdzajcie, co się dzieje. Visi pradėtumėte žiūrėti, kas dedasi. Często uzdrowienie przychodzi w tym momencie, kiedy sprawdzasz. Labai dažnai išgydymas ateina būtent tuo momentu, kai tu pradedi bandyti. Więc patrz, co się dzieje. Tiesiog žiūrėk, kas dedasi. Kto z was czuje, że coś się stało, coś się zmieniło? Pomachajcie ręką. Kas dabar jaučia, kad kažkas keičia, pasikeitė, kažkas pasidarė. Tiesiog labai aukštai iškelkite rankas. Okay. Jedna osoba, druga, kto jeszcze? Trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, septynia, wysoko. Labai aukštai kelkite rankas. Dzięki Ci, Panie. Ačiū tau, Viešpatie. Kto miał problemy z kolanami i teraz nie bolą? O kas turėjo problemą su keliais ir dabar neskauda? Tiesiog pamojokite ranką. Jedna osoba, druga, trzecia. Pamiętacie, było słowo poznania, że Bóg uzdrawia kolana. Prisimenu, kad buvo toks pažinimo žodis, kad Dievas kelius gydo. Zobaczcie, że to, co Duch Święty mówi, On robi. Ir mes matom, kad tai, ką kalba Šventoji Dvasia, tai ir daro. Więc miejmy wiarę w to, że teraz, kiedy będziemy cały czas trwać w uwielbieniu, Duch Święty dalej będzie działać. Tai tiesiog turėkime tą tikėjimą, kad kol mes čia dar šlovinsime ir melsimės, tai Dievas gydys, Šventoji Dvasia gydys ir gydo. Nawet jeśli po prostu siedzisz, to siedź z wiarą, z oczekiwaniem. Net jeigu tu sėdė, tai tiesiog sėdėk su tikėjimu ir su laukimu. Duch Święty będzie poruszał się przez całą tą salę. Šventoji Dvasia judės per visą šitą salę. Więc ktokolwiek jeszcze potrzebuje modlitwy, a nie przyjął, to szybciutko będziemy ustawiać się w takiej linii. Jeśli przyjmiesz modlitwę, pracę na miejscu, żeby inni mogli przyjąć. Tai kas dar nepriėmė tos išgydymo maldos, tai ateikite į priekį, mes melsimės ir kai tik tai už jūs pasimels, tiesiog grįžkite atgal į savo vietą. Proszę was o to, że jeśli zorientujecie się, co się stało, jeśli doświadczycie uzdrowienia. Ir labai prašau, kad jeigu jūs suprasite, kad kažkas atsitiko, jeigu jūs patirsite išgyjimą, arba dotknięcia Pana Boga, ar tiesiog Dievo prisilietimą, wyślijcie wiadomość imię do organizatorów, żebyśmy mogli otrzymać informację. Tiesiog išsiųskite organizatoriem e-mailą ar kažkokiu būdu praneškite, kad mes žinotume apie tai. Okay, vyčiaugėjime svoje rankas. Tiesiog iškelkime savo rankas. Ir atsitosime vovaiti Duhą Švietego. Ir pradedam kviesti Šventąją Dvasią. Vovai Duhą Švietego. Kviesti Šventąją Dvasią. Ir patščia šią namį. Ir nežiūrėkite į mane. Patščia na Nego. Tiesiog žiūrėkite į jį. To On šį Duhą Švietą. Tai jisai krikštė jūs šventąją dvasę. Vylej svoje namaščenie. Išliek savo
išdavau. Laiminimus, ateik šventoji dvasia, ateik šventoji dvasia. Kviečiame mes jų tave, ateik šventoji dvasia. Thank you.
I każdy cud, każde uzdrowienie, każde poruszenie serca. Będzie dzisiaj zapieczętowany. Mocą Twojego Ducha. Dzięki Ci, Panie. Chwała Bogu za to, co uczynił. Daj mu chwałę oklaskami. Wierzę, że kiedy teraz powinniśmy się Duch Święty namaszczał nas do posługi. Ir kai šiandien mes meldėmės, tiesiog šventoji dvasia laimino mus tarnavimą. Niektórzy mogą czuć, mogli czuć jakieś poruszenie w rękach, jakieś takie dziwne odczucie w rękach. Kai kurie galėjo jausti tiesiog kažkokius tai jausmus rankose, delnose. Jest taki szczególny znak do tego, że Bóg Cię powołuje, byś kładł ręce na ludzi. Tai būtent tas ženklas, kai Dievas tave šaukia, dėti rankas ant kitų žmonių. Ale chcę Wam powiedzieć, że każdy, kto tu jest, bet noriu pasakyti, kad kiekvienas, kuris čia yra, kiedy będziecie widzieć chory w swojej rodzinie, gdziekolwiek, kai matysite savo šeimoje, šiaip kitur, kažkokius ligonius, kładźcie na nich ręce. Tiesiog dėkite ant jų rankas. I mówcie w imieniu Jezusa. Ir kad jis sakykite, Jėzus Kristaus vardu. Niech ten ból odejdzie. Tegu šitas skausmas išeina. Zobaczycie, że Bóg będzie uzdrawiać. Ir tiesiog pamatysit, kad Dievas vyks. Przyjęliście dzisiaj nową miarę Ducha Świętego. Jūs šiandien priėmėt naują šventos dvasios porciją. On chce do Was mówić. Ir jisai nori kalbėti jums. I chce Was używać. Ir nori jūs naudoti. I chwała Bogu za wszystko, co się dzieje. Ir šlovė Viešpačiui už viską, kas šiandien atsitiko čia. Aleluja.